Nevėkšnos psichiatrinė ligoninė buvo atidaryta 1956 metais Landsbergio Žemkelnio suprojektuotame ir pastatytame pastate. Pirmieji ligoniai buvo suvežti sunkvežimiais, sukišti į patalpas, kur dėl patogumo, kad būtų minkščiau, primesta šiaudų. Pirmuoju tos ligoninės vyriausiojo gydytoju paskirtas gydytojas psichiatras Pranas Japertas. Tokia buvo pradžia. Per tą laiką daug ligoninėje gydėsi pacientų. Dirbo daug personalo. Ligoninės istorijoje išskirtinė detalė ilgamečiai darbuotojai. Kalbam su ilgiausiai išdirbusia ir dabar ten tebedirbančia, turinčia net 42 metų darbo stažą psichikos sveikatos slaugytoja Cecilija Uksienė. Kai atėjau į skyrių, buvo 90 ligonių. Viens prie vieno. Skyrius sunkus, ligoniai ūmus, visi apsirengę baltom pižamom, visi nuskustais plaukais ir galvoju, dieve, dieve, kaip čia reikia atskirti. Visi kaip broliai man jie buvo, bet laikui bėgant atskyriau, visus pažinau, supratau, pripratau prie visų, visi pasidarė suprantami ir artimi. Nu ir taip ir dirbau visus šitiek metų. Gyvenimo sąlygos ir darbo gerėjo tiek pacientam, tiek mums. Irgi gerėjo ir gydymas, ir gydymo kokybė. Vaistai keitėsi per tiek laiko. Kai atėjau, buvo ligoniai daugiau sukaustyti tokie, o dabar jie yra laisvesni, netokie sukaustyti, vaistai geresni yra. Buvo sunkių tikrai dienų. Ir ligonių sunkių turėjom, tikrai sunkus, labai reikėjo stebėjom, labai daug slaugos reikėjo, supratimo reikėjo, reikėjo prieiti prie kiekvieno atskirai, reikėjo kažkaip pagelbėti kiekvienam, kiekvien suprasti, kiekvieną žinoti, ką jisai jaučia, kaip jisai masto, ką jisai girdi. Ir taip ir stengdavomis prie kiekvieno atskirai prieiti. 40 metų vaikščiai tos tais takais, man čia yra labai brangu viskas, ir pacientai, ir aplinka, ir tie mūrai man brangus yra. Gydytojas ligoniui šventas žmogus, tad tie šventi žmonės per 60 metų Švėkšnos psichiatrinėje naują gyvenimo kokybę suteikė tūkstančiams pacientų. Viena iš jų per 30 metų dirbanti gydytoja psichiatrė Liubovė Pranevičienė. Pradėjom čia dirbti, atradom labai geros gydytojos vyresnius. Šokiai čia būdavo, tos užimtumas ligonių, nu ir tokia, kaip sakant, šeiminiška aplinka. Bet tais laikais buvo dar, psichiatrė neatrodė nekaip. Vietų trūkdavo, ligonė buvo didelė, virš 400 ligonių būdavo, o vietų, kaip tik tada pastatė šitas naujus korpusus, aš pradėjau dar senam dirbti. Tai, žinokit, lovos stovėdavo vos ne vieną prie kitos, bet jau buvo tie vaistai jau naujoviški. Dar tais laikais gydėm ir insulino komonis, ir elektrotraukulinė terapija. Nu, galiu pasakyti, kad labai daug pasidarbavo ligoninės reputaciją gerinant ir visą atmosferą, visą, kad būtų šiuolaikinė psichiatrija. Įvadina gydytoja, naujokai gydytojai. Personalas labai turi didelę kantrybę, labai visada sergdavosi su personalu. 1981 metais pradėtas statyti priestatas ir nuo to laiko ligoninė galėjo vienu metu gydyti virš 500 pacientų. Daugėjo aukštos kvalifikacijos gydytojų. Tad su naujais žmonėmis į ligoninę atėjo ir naujovės. Vienas tų naujovių įnešėjų
buvo Švėkšnos psichiatrinės ligoninės vyr gydytojas Stasys Naujokas, vadovavęs ligoniniai nuo 1987 iki 1997 metų. Švėkšnos psichiatrinė buvo toks, nu ir dabar nepabijosiu sakyti, švietulys. Lietuvos mastu buvo tikrai smagus komandinis darbas. Tai ir būtų Marčiulionis, Alsys, Pranevičienė, Evaltas psichologas, va, su kuriuo kartu ten pradėjo Minnesotos programą, kur tai čia vis tiek mes išeidinėjom iš sovietinės epochos. Ką pirmiausia mes padarėm, tai įsivilkom iš baltų chalatų. Patikėkit, nelengva buvo, nu, su daktarais mes ten be problemų. Va, visi bendramžiai įsirengėm iš kart, vyresnė karta niekaip nepasidavė. Kitas dalykas, kur buvo daug visokių kalbų ir pasipriešinimo, tai kai mes jungiam skyrius vyrų ir moterų, nes nu, sovietinėje sistemoje buvo, kad vyrai su moterim psichiatrinė ligoninė negali kartu būti, kad ten buvo įsivaizdavimas, kad jie vos neprievartaus vieni kitus ir nu, bus ten vos neviešnamis. Taip. Kaip pradėjom jungti, tai netgi va, Klebonstukas ten per pamokslą sakė, kad naujoks Švėkšnai daro viešnamis, tai ten va, buvo toks sujudimas, bet šitas eksperimentas mūsų žiauriai pasiteisino ir mes patys buvom net nustebę, kai ir puošės, ir šukavos, net atrodo va, tokie, kaip mes vadinom, defektiniai ligoniai. Tai mes supratom, ant kiek tai yra svarbu ir po šito sujungimo, sakysim, skyriai pasidarė žymiai ramesnė, žymiai tų erzelynės pasidarė mažiau. Dar vienas didelis dalykas, kur skaitau, kur tikrai reikėjo daryti ir ačiū Dievui, kad padarė palatų mažinimą. Dvivietės ir trivietės palatos padarytos. Nu, tai vis tiek įsivaizduokit, kur 8 ar 10 guli vienoje palatoje, tai, nu, tai būdavo, aišku, ir tie charakteriai nesutinka ir kita, tai ten ir visokių konfliktinių situacijų ir visa kita, o kai įsidalinu žmonės, dar parenki tą suguldymą, tai aišku, buvo labai įdomus etapas, kai atsirado nepriklausomybė ir kai staiga ten sutriko vaistų tiekimas ir kur atsiprašant reikėdavo ieškoti turgininkų. Vaistų psichiatrinių nėra, ministerijos klausė, imkite iš kur norit, susiveikite iš kur norit. Tai ir ministras pasako, verskitės, kaip norit, pinigų nėra. Buvo taip, kad dėl tų pačių atlyginimų teko važiuoti į ministeriją ir sukūrus streikų komitetą ir vežtis ir bet iškeikė iš dienį šuns dienas. Tai va, tai buvo įtampos, buvo visko, bet dar kartą sakau, kad tai buvo patys tokie gražiausi, kūrybingiausi metai. Ligoninė, kokia ji bebūtų ir kur ji bebūtų, gyvena vardan pacientų. Dirbantis ligoninėje kolektyvas tiesiogiai atsakingas už paciento sveikatą. 2010 metais Švėkšnos psichiatrinė ligoninė prijungta prie Klaipėdos jūrininkų ligoninės ir nuo tada vadinasi Klaipėdos jūrininkų ligoninės psichiatrijos departamentu. Tad neužilgo pasikeitė ir ligoninės išvaizda. Psichiatrijos departamentas kapitaliai atsinaujino. Renovuoti visi pastatai, korpusai, apšiltintos sienos, suremontuoti skyriai, įstatyti šiuolaikiniai liftai. Ligoninėje be medikamentinių gydymų pacientams suteikiamos įvairiausios kitokio profilio įstaigose nenaudojamos procedūros. Gydymui pritaikoma muzikos terapija. Naudojantis užsienio mokslininkų patirtimi vyksta šviesos terapijos seansai. Ligoninėje aukšto lygio profesionalus masažas. Vyksta grupiniai psichoterapiniai pokalbiai. O užimtumo skyrius savo veikla garsėja visoje Lietuvoje. Daromi rankdarbiai, ruošiami teminiai vakarai, koncertai su pačiais ligoninėje besigydančiais pacientais. Čia yra pati geriausia ligoninė Lietuvoje. Čia randi ramybę, gydytojų supratimą. Visi ligoniai čia yra ramos, geresni žmonės, tokie kažkaip personalas labai geras ir užjaučia.
Klaipėdos jūrininkų ligoninės psichiatrijos departamente dirbo ir dirba puikūs savo darbą išmanantys specialistai, aukštos kvalifikacijos gydytojai. Kiekviena diena jiems tai dvasinis bendravimas su pacientais ir rūpestis šios ligoninės pacientų sveikata. Į klausimą, kuo skiriasi šiuolaikinė psichiatrija nuo anų kelių dešimtmečių senumo ir kaip tai paveikė ligoninę, gydytoja psichiatrė Jūratė Marčiulionienė atsakė. Žinot, aš negaliu palyginti prieš 30 metų, bet aš galiu palyginti, kokia buvo situacija prieš 16 tarkim, metų, kai aš atėjau dirbti, ant langų dar buvo grotos. Tai aš galvoju, kad jau vien tuo labai daug kas skiriasi. Žinot, besikeičiant diagnozių žemėlapiams, besikeičiant gausybei vaistų pavadinimų ir gydymo galimybėms ir didelė prasme, didelė dalimi sampratai psichiatrijoje ir netgi sveikatos politikai besikeičiant, išlikti ir laikytis to, kas čia visada buvo svarbiausia, tai yra žmogiškumas. Na, istorijoje būna visko. Na, ši istorija tokia galbūt neįlinė, kad vis tik tai vaikas yra vyresnis negu mama. Kadangi Klaipėdos jūrininkų ligoninė ką tik atšventė 20 metų jubiliejų, o jos padalinys švenčia jau 60 metų jubiliejų. Man labai smagu, kad dirba šioje ligoninėje puikūs medikai, puikūs gydytojai, atsidavusios savo darbui slaugytojos. Aš jomis didžiuojuosi ir didžiuojuosi tais dalykais, kur pacientai išreiškia didžiulės padėkas jiems, mūsų darbuotojams. Taip, mane džiugina, kad šioje įstaigoje dirba darbuotojai net šeimomis ir dirba kelis dešimtmečius. Tai yra didžiulė praktika, na ir žinoma, paslauga suteikta pacientui visada kokybiška. Pirmiausia, tai noriu pasveikinti su gražiu jubiliejumi, na ir žinoma, padėkoti visiems už atliktą darbą.